Labas draugai, esam ant verandos stogą, ką tik viską nusišlovėm, nusipjovėm seną skardą, pasiimau košės. Nusipjovėm skardą, dabar pamūrius iš naujo tas plytas sudaužytas, susiformuosiu nuolydžius. Tada dėsim midą naują, prisigrėšim priekį lentą. Manau, toj tos firmos įsilaiko dubelius, nesu nekartą rodęs. Man jie prilygs kaip metaliniam. Jau kaina yra nemaža, 30 centų vienas, 40, bet kokybė tai puikiai. 8,80 čia pastogiam grėžiam. Ir šiaip jau reikia nors medį prigrėžti prie mūrą. Bulgarkikė mano. 10 metų į koks. Devaltas. Prūfų irgi koks 10 metų. Vis supas dar. Tai va, prisigrėšim, apsiskardysim kaktą, susidėsim lietų sistemą, dėsim midą naują ant viršaus, tada vėl tą pareiklą montuosim į vietą, čia kažkaip bandysim, nebedaug čia liko tų darbų, nuleidėjus prisigrėšiu, dėžutės pasidarysiu, rimsim žaislus, važiuosim tada kelias salturkės pasibaigti, į Pakruojį, į Joniškį, į Rudiškius. Ir tada startuosim Akmeniai, Akmenės rajone tokiam kaime, grybų grybs, ten bus toks ir gerų kaip finera bus, tai bus daug gerų žodosų. Ką, kimbam darbus. Prisigrėžėm lentą, visur buvo tarpai, kiek galėjom įsidaužėm, įsigriovėm, išsivalėm ir dabar su betonu formuojam nuolydžius, šlaitukus lygus gražius pasidarom, galėsim mindutę svilinti. Visur vaitarpus prikišim skystą betoną. Čia visur vakampai susformuosius ir iš senos plytos. Ir bus kaip naujas. Tai rytoj turėtume pabaigti objektą, jeigu orai leis. Galiu parodyti savo striukę. Sirašyti apie tos rūbus. Ta firma naudoju. Galiu parodyti, pavyzdžiui, naudoju kokius 4-5 mėnesius. Vo. Nežinau. Turiu termo rūbus. Antrą sezoną termo rūbus naudoju, tai 60 eurų kelnė, 60 eurų maikė su ilgam rankovėm. Kaina kosminė, bet nežinau. Parodyčiau kaip atrodo, tai galvotumėt, ką 5 metus nešiau jau. Nežinau. Aišku, vis tiek aš tą firmą perku vien dėl to, kad vis tiek man, kai aš dirbu tokiais orais ant vėje, vis tiek man yra geriau, bet kai pagalvoju, kas triukia, pavyzdžiui, 200 eurų, tos kelnės irgi taip pat. Tai nežinau, norėtų skabendų sezonus laikytų, bet nelaiko man. O ne. Ką čia atnešiai? Paro. Zaptas. Mandagi, košytė, mandagi. Pasalmo, kaip dėdė, tepiuoj. Žmonės vis rašo, šiandien 48 žinutės, noriu pamatyti, kaip žilvė tekošė. Nu tai ką, kaip rašo, taip ir darom.
prikišom gražiai tarpus. Apačia užkalta, neišbėgti. Batus paklijuoti štai. Taip, taip, ir dar panas kraštas liko. Jeigu norėtų nuvykti šeimininką, kad prašytum, kad turėjo papasakoti karą veterams tokie. Drąsiai. Tikrai kamerą stovai padėti. Ne, ne, tai sakykime, mes norim filmuoti. Žiūrovai reikalauja. Kaip būjime bus gerai. Parašom. Na, na. Nu, vot. Dabar kibirą tam galvos, finalinį. O, tokį va. A girdė finalinį, dabar žiūrė finalinį, girdė. Da, kartu. Ką žmonės pagalvos, ką žmonės pagalvos. Tai va, darbai juda. Į cementok prištinę. A girdis. Pasiskambinę pasirinkti su kuo norit žaisti.